Šiandien pristatysiu paskutinę paskaitą šito viso ciklo. Tai jinai vadinasi Iš miško į miesto gatves partizanai po kariniam Vilniuje. Ir kas įdomiausia, tai kad visas veiksmas, apie kurį aš pasakosiu, jis vyko faktiškai identiškų metų prieš 77 metus, 46 metais, kai buvo pats pikas, pati didžiausia rezonansą turintys įvykiai, būtent atsitiko šio laikotarpiu. 46 metais tarpušvenčiu. Gruodžio mėnesį, o labiausia tai va būtent gruodžio 19, 20, 28, iki naujų metų va šitas laikas buvo ypatingai gausus įvykių. Bet apie viską iš eilės papasakosiu, todėl kad galim dabar nusikelti ir įsivaizduoti, nežinau, ar tuo laiku irgi taip buvo lyjo, ar buvo šalta, bet buvo šalta, minus 18, iš kur žinau, dėl to, kad partizanas Paliūnas, kuris 24 gruodžio pabėgo iš Juočilių, sugebėjo pabėgti iš Juočilių fabriko, kuriame slapstėsi, neslapstėsi, o nelegaliai gyveno Juozas Paliūnas Rytas, tai jis savo atsiminimuose rašė, kad pabėgo beveik pusnuogis, o buvo labai šalta apie minus 18. Tai reiškia, nu dabar reikėtų įsijausti tą šaltį. Tai va. O dabar sėsimės ir aš paįvairinsiu savo pristatymą skaidrėmis ir nuotraukomis. Nuotraukos yra faktiškai to laikotarpio, tai yra daugiausia yra Jano Bulhako fotografuotos nuotraukos pokariniam Vilniuje 44 metai. Tai daugiau mažiau atspindi iš tikro, koks tai buvo Vilnius tuo metu, kai mūsų partizanai čia jame būrėsi, kažką veikė, kažką tai galvojo daryti, ar slėpėsi nuo kažko tai ir panašiai. Tai pradžiai norėčiau šiek tiek į kontekstą įvesti, kasgi buvo tas Vilnius 44 metais, nes aš pavadinau tokią temą nesavas skliausteliuose miestas. Jis iš tikro buvo svetimas mūsų partizanams, dėl to, kad svetimas ta prasme, kad kai Vilnių atgavo, kai Vilnių Lietuva atgavo 39 metais, netgi vienas kareivis įžygiavęs į Vilnių rugsėjo mėnesį savo atsiminimuose jisai parašė tokį labai iškalbingą dalyką, kad pasaka apie princesę sugriuvo, tai yra apie Vilnių sektą tarpukariu, mes čia nieko nežinome, nepažįstame, kalba užsienietiška tik tai kalba, mes nieko nesuprantam. Tai yra Vilnius buvo lietuviam įžengusiems svetimas miestas. Vis tik tai, kodėl, tai aš labai pasakysiu paprastai, 39 metais surašymas, koks tai buvo, būtent gyventojų, tai lietuviai nesudarė net procento gyventojų tautinės sudėties. Didžioji dalis gyveno, sakykime, beveik 200 tūkstančių gyventojų ir didžioji dalis 66% buvo Lenkų tautybės. Tada buvo 27% žydų tautybės ir likę rusai, baltarusai, o lietuvių buvo viso labo tik tai gal 1500. Na, yra sakoma, kad galbūt kai kurie užsirašė, galbūt ir iki 6000 gali būti, bet daugiau mažiau va toksai buvo Vilnius. Po karo Vilnius buvo dar kitoksai, nes jisai patyrė, sakykime, turbūt pačias baisiausias tas sociokultūrinės transformacijas, tiek gyventojų sudėti po karo, tiek apskritai, kadangi buvo išžudyta faktiškai absoliuti dauguma žydų tautybės gyventojų, nebeliko po antro pasaulinio karo, kaip žinome, ir turėjo bendra sutartis buvo tarp Sovietų Sąjungos ir sovietinės Lenkijos, kad repatriuoti, iškeldyti Lenkų tautybės gyventojus. Ir būtent aš esu čia vat radusi, kad 45-46 metais iš miesto išvyko daugiau nei 90 tūkstančių Lenkų tautybės gyventojų. Tai reiškia, miestas ištuštėjo, į jį lietuviai nesiveržė iš tikro, nors Sovietų Sąjungos ta politika buvo vis tiek reikėjo kažko pakeisti, jie bandė pritraukti, bet lietuviai nesiveržė, paprasti ūkininkai žmonės, taigi traukė galbūt iš kaimyninių, iš Rusijos, iš Ukrainos, iš Baltarusijos, tai va toks kontekstas buvo, į tokį Vilnių atvyko
mūsų partizanai. Tai va dabar aš norėčiau pasakyti, kad tas būtent Vilnius partizanų atsiminimuose jisai figuruoja šiaip tai labai įdomiai ir skirtingai. Yra keletą atsiminimų, kur rašoma, kad jisai buvo savotiškas jaukas ir tokia trokštama kryptis apsigyventi, reiškia, gavus fiktyvius dokumentus, kažkaip pabėgti iš miško. Ir vat būtent esu netgi, tai jau šią skaidrės parodysiu, būtent radusi tokias, vat, Jonas Kadžionis, žinomas partizanas, jisai vat ir rašė, būtent, kad kai jį suėmė, vienas, sakykime, turbūt vidinis agentas, jam sakė, padėsi mums, gyvensime kartu, vaikščiosi po Vilnių, rūkysi aukščiausios klasės cigaretės, va, mes Vilniui geriam, baliavojam, padėsi, viskas bus gerai, nepadėsi, gausi kulką. Vat štoks, va tai va toksai Vilnius. Paskui taip pat Robertas Tučas yra žymus Biržų krašto partizanas, irgi va taip va rašė, kad va kai jį suėmė, reiškia, nuvežė į Vilnių, uždarė saugumo rūmose ir ėmė verbuoti, reikalavo, kad išduočiau gyvusius partizanus, už tai žadėjo paleisti, žadėjo atskirą butą Vilniuje ir gražų laimingą gyvenimą. Tai vat partizanams jisai Vilnius buvo, jisai vat viliodavo jį kaip galimybę kažką tai pasitraukti iš to partizaninio judėjimo ir pradėti savo gyvenimą gražų, vat baliavoti, kaip kas suprato. Tai va, va čia na, šitoj skaidrė jūs matote sužymėtą. Yra, va čia šitie juodi kryžiukai, tai va čia yra sužymėtos, va būtent gatvės numeriai, kur vyko pagrindinis veiksmas partizanų. 46 metais, tai daugiausia vyko taip nuo rūpjūčio iki gruodžio mėnesio, sakykim, pats pikas buvo. Žodžiu, Žygio gatvė, 85 atai yra dabartinė Minties gatvė, tai yra garsusis konspiracinis butas, kurį Markulis suteikė Lukšai, Zaskevičiai ir Nausėdaitai. Ir jame jie gyveno iki, faktiškai, iki pat gruodžio 31. Kažkur taip nuo lapkričio mėnesio iki 31. Gruodžio. Malonioji gatvė tai yra be abejo Žvėrynas, yra Markulio butas namas, kuriame gyveno Deksnys buvo. Kai išsikvietė į Vilnių, Deksnys gyveno jo bute. Toliau, labai svarbus, tai va čia aš norėčiau išskirti, realiai buvo du tokie, sakykime, poliai. Tai buvo Užupis ir Žvėrynas. Užupyje būtent Kryvių dabartiniai gatvė, kuri yra vadinama Šventikų gatvė, tuo laikotarpiu buvo Šventikų gatvė ir jinai visur figuruoja, dabar jinai yra Kryvių gatvė. Labai svarbus buvo du butai, konspiraciniai, Šventikų 33 ir Šventikų 2. Tai Šventikų 33 bazavosi garsioji Povilo Lukšio rinktinės partizanai, ten dvi ryšininkės buvo būtas jų ir partizanai patys tą būtą buvo įsisteigę, ta prasme, iki tam tikro laiko saugumas represinės struktūros apie jį nežinojo. Šventikų gatvėje gyveno Ona Trakimaitė Oška su savo sesėmis ir tenai rinkosi vadinamo to legendinizuoto bendro demokratinio pasipriešinimo, būtent kurie steigė tą centrą, kurie vienu žodžiu, Markulis apie tą būtą žinojo, vat Nausėdaitė, Zaskevičius, tenai buvo atvykę, bet šiaip ten gyveno Trakimaitė. Surovės gatvė 11, tai irgi yra garsus namas, tuo, kad jame įvyko rūpjūčio 46 rūpjūčio 12, būtent vadinamas teigiamasis suvažiavimas, kurį organizavo Markulis su Deksniu, vadinamasis suvažiavimas, bet realiai jisai, kaip sakyt, buvo nežinant nei pačiam Deksniui, kuris dalyvavo, nei Trakimaitėje Oškai, nei pačiam Trakimui, dar dalyvavo du agentai, tai įvyko tas vadinamas susirinkimas, kuriame buvo, kodėl jisai buvo svarbus, dėl to, kad jame buvo priimtas toksai būktai bendras nutarimas, kad reikia kad partizanų pasipriešinimas
turi ginkluotą, turi keisti pasyvus pasipriešinimas ir stumti šitą liniją, ir MGB tai buvo labai svarbu prastumti va šitą liniją, kad pasipriešinimas ginkluotas reiškiasi, jisai tik nuostolius lietuvių tautai atneša, todėl reikia pereiti į pasyvą pasipriešinimą. Ir netgi pats Počkajus, žinomas garsus turbūt, kurie jisai pasakė, tuoj pacituosiu, kad būtent po to suvažiavimo jisai parašė būtent raportą ir pasakė, per mūsų kanalus toliau organizuoti priemonių išvesti iš miško į Vilnių banditų formuočių vadus. Svarbiausia jiems buvo išvesti partizanų vadus, kuriuos lojaliai žiūrinčius į komiteto kabutėse veiklos liniją panaudoti gaujų likvidavimui, tai yra, reiškia, mechanizmas paprastas išsikvieti į Vilnių, vat kaip Misiūnas Jonas Žalias Velnias. Nu, jisai dingo, bet kitus vat išsikvietė ir juos tiesiog, kaip sakyt, padaro smogikais, apdoroja, sakykime, profilaktiškai ir tada yra pajungiami gaujų tų vadinamų savo partizanų kolegų likvidavimui. Kitas, o kurie neigiamai žiūri naują liniją, sakykime, į tą pasyvų kovojimą, tiesiog areštuoti ir paprasta. Tai va, tai va čia šitoj gatvėje, šitam numeriu, jisai tas numeris, ten gyveno agentas Aitvaras, Krutkis, žinomas, jisai buvo agentas Kibirkštis, ir jau, sakau, jau Markulis jį buvo pajungęs savo visai tai legendai jau iš seniau, tai va būtent tame name ir įvyko tas susitikimas, ir panašiai. Dabar Gedimino 25, kuo yra garsus? Gedimino, kaip jums atrodo, tai yra restoranas Ramybė, Lenkų žinoma Zacyšė, ir jisai yra labai senas istorinis restoranas, jisai yra dabar jo nebėra fiziškai pastato, jisai ir vietojo dabar yra, man atrodo, muitinės departamentas. Jisai yra lygiai prieš, kur yra Lukiškių poliklinika arba buvęs tas suportikais pastatas sveikatos ministerijos. Faktiškai Jakšto gatvėj dabar jisai yra. O kuo garsus šitas restoranas, o tuo, kad jisai apie jį rašo net keli partizanai apie jį, papasakosiu vėliau, ką konkrečiai jie tenai veikia ir jisai toksai vat figuruojantis yra partizano atsiminimuose. Kitas yra Didžioji gatvė 2, tai tenai yra tas garsusis, turbūt daugiausia rezonansas sulaukęs partizanų pasibuvimas kavinėje užeigoje numeris 3. Kai jie galiausia, vat būtent, faktiškai iš gruodžio 20-21 vakare naktį, jie tenai penkiese iš Povilo Lukšio rinktinės, jie ten šventė kažką tai, kaip jie patys rašo, kai kas nieko nebeatsimena, tiek pašventė, grojo kardijonas, jie dainavo ir kalbėjo apie pinigus, apie kovas ir galiausia prisistatė milicija, paprašė parodyti dokumentus ir tada prasidėjo susišaudimas. Iš tikro buvo, jie nušovė du milicininkus, patys pabėgo per langą išdaužtą ir vienas iš jų grįžo į Šventikų gatvę 33, o kitas pakeliui bėgdamas užmigo ant tilto per upelį, per šitą, per Vilnelę. Taip, ir jį rado ten be gyvybės žymių, bet jisai jį atsigavo paskui ir dar sugebėjo tardytojį įkasti. Tardomas toks partizanas Končius. Tai va, gerai, tada toliau einame. Tai va, čia aš dabar parodysiu šiek tiek pokarinio Vilniaus nuotraukų. Aš kaip sakau, jos yra 44 metų Jano Bulhako, kad įsivaizduotumėt va geležinkelio gatvę, kaip ką matė partizanai. Tai va. Tai toliau, tai aš norėčiau vat išskirti tas dvi linijas, apie kurias jau kalbėjau šiek tiek, būtent tas linijas, kur atsiskleidė partizanų veikla Vilniuje, tai būtent MGB įsiskverbimas į partizanų gretas, būtent ta visa operacija su pagrindiniu veikėju Markuliu ir Jonu Deksniu ir paskui jau įeina į sceną be abejo ir Juozas Lukša ir Zaskevičius ir Nina Nausėdaitė ir daugelis kitų ryšininkių žymių, kaip Jankavičiūtė ir panašiai.
O kita linija, tai būtent reiškiasi, kai Povilo Lukšio rinktinės sumąstė praleisti žiemą dėl grinai racionalių priežasčių, nes tiesiog nebegalėjo išsimaitinti. Jinai iš Kėdainių krašto toje rinktinė buvo, jos branduolys yra iš Krekenavos, berods, ten maždaug iš Kėdainių apskrities. Ir jie tiesiog racionaliai pagalvojo, kad jie nebegali išsimaitinti. Situacija tokia, kad artėja žiema, nebegali išsimaitinti. O Juozo Paliūno brolis Petras dirbo Juodšiliuose fabriko, šitų plytų fabriko direktoriumi. Ir jisai, kadangi buvo tas ryšys, tai jisai tiesiog pasinaudojo to ryšiu partizanai, kad įdarbintų savo, kad įsidarbintų būtent tame fabrike. Juodšiliuose jie gyveno. Tarp kitko, pirmą kartą išgirdau, kad Juodšiliai lenkiškai vadinasi Čiornai Bor ar kažkaip panašiai byloj. Iš pradžių net nesupratau, paskui supratau, kad čia apie Juodšilius kalba. Jo. Tai va, tai būtent va šitie ir būtent tų partizanų nuotykiai praleidžiant, nes jų kitaip nepavadinsi partizanavimu, turbūt jau būtų gerokai per rimta tuos nuotykius įvardinti kaip. Kita vertus, jie ir užsiėmė tam tikrą veiklą, bent jau ketino užsiimti. Tai va, tai šiek tiek galbūt apie viską iš po truputį ir va čia naisva, kaip atrodė Krivių gatvė šventikų, va ta vadinama, kaip sugriauta 44 metais. Čia Aušros vartai yra. Tai va, tai žodžiu, gal pradėsime nuo partizanų, būtent kurie pirmą kartą atsikėlė, tai Juozo Lukšio rinktinės, tai kokia buvo jų visa mintis ir idėja. Jeigu trumpai, tai jų visa mintis buvo ta, kad aš kaip jau minėjau, jiems trūko maisto ir jie sugalvojo, kad jiems gyventojai vietiniai pradėjo juos išdavinėti tenais labai Kėdainius ir jie sugalvojo, kad jiems reikia pasinaudotais ryšiais ir persikelti, gyventi į Vilnių, bent jau žiemai. Jie čia atvažiavo būtent į tą fabriką, įsidarbino gal trys vien iš vadų, tai Gudaitis Rasas, Jasinevičius, taip pat, dabar aš galvoju, pats Paliūnas irgi gyveno, bet jis nedirbo, jisai tik tai gyveno su žmona nelegaliai. Ir jeigu teisingai atsimenu, dar viena pavardė užkrito. Na, nesvarbu. Tai vat jie būtent apsigyveno Juodšiliuose ir iš Juodšilių jie važiuodavo karts nuo karto į Kėdainius atlikti operacijų partizaninių. Ta partizaninių ir būtent jiem išskirdavo netgi mašiną, tas direktorius Paliūnas Petras, būtent tas fabrikas, kad jie galėtų parsivežti, sakykime, dažniausiai jų operacijos tai būdavo maisto surinkimas. Reiškiasi, iš ūkininkų arba iš, galbūt, kadangi Kėdainiuose buvo ir spirito gamyklų gausų ir kitokių, ta prasme, pakankamai turtinga apskritis, tai jie susirinkdavo savo maisto ir jį parsiveždavo su mašina ir tam specialiai išskirdavo mašiną. Be abejo, jie gan intensyviai buvo kovojo ir su sovietiniais aktyvistais, tikrai pasižymėjo šitoj srity, nes būdavo operacijų, kurių metu turbūt žymiausia, tai kaip vienam iš kaimų 14 sovietinių aktyvistų ir kareivių jie likvidavo, nušovė. Tai va. Tai va čia tokia situacija ir labai įdomu, kad būtent Jasinevičius Margis, jisai toks žymesnis buvo vadas, iš pradžių Lukšio rinktinės, jisai va paprašė ryšininkių, va čia būtent Šventikų gatvėje 33 įsikurti ir tam bute jos įsikūrė, reiškiasi, kad Napeckaitė ir Jasinevičiaus sesuo ir tas butas buvo, kaip aš sakau, konspiracinis, iš pradžių tai buvo tikrai butas pats partizanų. Bet ir partizanų surastas. Labai įdomiai aprašo, kaip jie ieškojo to būto. Aišku, čia galima manyti, kad greičiau galbūt tardime, galbūt ir daugiau yra, kaip sakyt, fantazijos, tai bet būtent tai Jasinevičiūtė ir pasakoja, kaip jūs radote būtą. Sako, mes tiesiog ėjome, klausinėjome būtent tą Šventikų gatvę, Ar galima išsinuomoti ir mums patarė, sakė, jūs geriau naktį pasivaikščiokit ir kai pamatysit, jeigu uždarytos langinės ir tamsu tuščia, reiškia tuščia.
tušti butai ir jūs galėsite įsikelti. Tai jos taip atseit ir padarė. Nors labiau tikėtina, kad ten tarpininkavo kitas kolega, kuris gyveno Olandų gatvėje, kuriame buvo technikumas ir yra dabar stovi dar bendrabutis. Ten viskas vienoj vietoj. Vadalė turi labai gerai atsiminti tą vietą, žinoti. Nes ir atseit, kad tenai vienas iš kolegų padėjo susirasti. Tai gali būti toksai miksuotas variantas. Tai va. Tai žodžiu, jų pajėgos čianais labiausiai sugausėjo būtent 46 metų gruodžio antroj pusėj. Jie nusprendė atvažiuoti švęsti čia kalėdų. Atvažiavo netgi jų kai kurie tėvai į tą butą, sakykim, švęsti tų kalėdų. Ir kągi jie čia sugalvojo padaryti atvažiavę, jie nusprendė iš pradžių būtent apiplėšti Vilniaus gastronomą. Reiškiasi, iš būtent partizanai, šitie iš Lūkščio, aš toj parodysiu, čianai toj aš tik tai praeisiu. Va čianais, va, galima pasižiūrėti, va čia yra mūsų herojai kai kurie, va čia yra Jasinavičius, čia Burnis yra, Gudaitis, ten toliau matosi irgi viena iš merginų nuotraukoje Kanapeckaitė, kuri gyveno to irgi šventikų. Tai jie, va taip ir pasako, jie nusprendė apiplėšti gastronomą, nes jiems reikėjo pinigų. Tas gastronomas yra iš pasakojimų, sakė, buvo Vilniaus pačiam centre, senamiesti prie Filharmonijos arba kazino kino teatro. Tai kažkur, reiškia, toj zonai, kažkur prie Kazimiero bažnyčios, tarp Filharmonijos, bet tam krašte. Jie kodėl sakė? Todėl, kad mes pamatėm, kad atseit labai paprasta yra, kasa yra atvira, tenai daug yra pinigų. Tai mes taip maždaug ir pasakoja, sugalvom, kad tiesiog pasakysim rankas į viršų kelkite, pasimsime ir pasišalinsime. Deja, jiems to nepavyko, nedėja galbūt to, tiesiog jiems to nepavyko padaryti, nes kol jie laukia tinkamos progos, atvažiavo kasininkai su mašina ir išsivežė pinigus. Tai vienu žodžiu, tą pačią dieną jie paskui susirinko visi iš šventikų 33, kur jau galbūt buvo tam tikra veikla jau iš tikro partizaninė vykdoma. Ta prasme, kad Jasinavičius, jisai pristatė idėją vis tik tai, kad reikia kurti Vilniaus padalinį būrį, būtent Vilniaus būrį, kuris yra miesto tipo partizanų būrys, kuris turėtų ir savo spaudą, ir kažkokia veikla būtų koordinuota, bei panašiai. Tačiau, vat būtent, va čianais ir aš, vat ir parašiau, va šitie žmonės visi dalyvavo jie, dalyvavo gal šešiesi, ir nusprendė būtent dėl tų visų priežasčių, kad reikia jiems pradėti koordinuoti kažką tai jau rimto partizaniško veikti. Na, tas visas tuo ir baigėsi, kadangi paskui jie vakare ėjo į tą garsėją užeigą numeris 3, kuri yra didžiojo gatvėje 2, tiesiog praleisti gerai laiko. Laiką tikrai, kaip žinoma, gerai praleido, tai kaip sakyt, kaip jie patys, bet reiškia, jie penkiesi buvo, du broliai Burniai, va vienas šito su kepurė yra Jurgis Burinis ir vienas iš kurį sujėmė, o čia yra viršų yra Jasinavičius, o pačioj Gudaitis, tai jie nedalyvavo. Dalyvavo Burnio brolis, paskui dalyvavo Motiekaitis toksai papartis ir dar keli kiti, Kunčius ir Sirusas, va. Atrodo teisingai pasakiau, na tai penkiesi. Jie tą laiką tikrai linksmai leido, kaip sakė, grojo kardionas, jie dainavo ir iki vidurnakčio ir rašo, kad tikrai daug ir alaus buvo, daug ir degtinės buvo. Na, jie taip ir tikėtina, kad tai panašiai ir buvo. Ir vidurnaktį prisistatė policija, kai aš jau minėjau, paprašė jų parodyti dokumentus ir bent jau taip apklausos protokole Sirusas
sako, kad aš daviau įsakymą pradėti šaudyti. Ir prasidėjo šaudymai. Nežinau, galbūt keista, kad jis pats pasisakė, nes kaip ir kaltė didesnė reiškiasi. Nu, bet jis taip pasakė, kad jisai davė įsakymą pradėti šaudyti, nes jie visi ginkluoti buvo pistoletais. Ir kaip ir minėjau, nušovė du milicininkus, du sužeidė, patys pabėgo pro langą išdaužtą, nes duris buvo užrakintas, kai jie milicija iš karto užrakino duris, nes matyti jau gavo informaciją. Kas toliau buvo? Du partizanai pabėgo, trys suėmė dalyvis šito viso vakarėlio, tai suėmė būtent Burnį, tai va šitas va yra Sirusa ir Končių. Kuo įdomus jų likimas, tuo, kad va, būtent Burnis, jis buvo sužeistas ir jisai va, parodymuose rašo, kad jisai, kai jį suėmė, kad jisai bėgo per upelį, nukrito prie upelio, nežinoma, tai greičiausiai tai yra Vilnelė ir atsibudo, prarado sąmonę ir po kurio laiko paryčiais atsibudo, nusigavo iki va, to adreso Šventikų 33 sužeistas. Ir ten jau jį gydė iki 29 gruodžio, kol jį suėmė. Jį gydė ten sužeista. Pats Sirusas, kaip jau minėjau, jisai sakė, kad jisai davė įsakymą šaudyti. Tai jį irgi suėmė, jį suėmė būtent, iš tikro net nežinau jo suėmimo aplinkybių, kažkaip jas nebuvo išskirtos, tačiau Končių suėmė irgi gan prozaiškom aplinkybėm, tai yra tiesiog jau pavargusi, bemieganti ant tilto parašyta Biliūno gatvė, Biliūno gatvė tai yra dabartinė Švento Mykolo gatvė, ant tilto per, parašyta per Viliją, bet greičiausiai tai per Vilnelę turėtų būti, nes Vilija tai vis tik tai Neris yra. O Biliūno gatvė, na, ir toj vietoj, o būtent Švento Mykolo gatvė tiesiai reina link į užupį nuo pilies. Nu, vienu žodžiu, viskas toj vietoj rado jį tenai, kaip sako, milicininkas be gyvybės ženklų, paėmė iš jo rado pistoletą, ir pranešė jau, sakykime, savo vadams ir jie tada ėjo visi apžiūrinėti jo ir jį suėmė. Jisai matyt atsigavo, žmogus jau į daboklę nuvežtas ir, kaip rašo, dar sugebėjo įkasti tardytojui, todėl jį reikėjo surišti. Na, tai va čia tokia istorija apie tą garsiją naktį užėgoje numeris 3. Na, kaip sakykime, ar tai buvo partizaninė veikla? Turbūt, kad ne. Tai buvo tiesiog partizanų laikas Vilniuje. Na, kaip sakyt, jauni vyrai. Tai va, toliau, kita situacija buvo, kad būtent po va šitų va įvykių įvyko ta tragedija Labūnavoje, kaip visi žinom, 25 dieną išdavė kalėdojančius partizanus Muralį su Dalboku ir kadangi jie buvo šitos pačios Lukšio rinktinės, prasidėjo iš karto jie įvardino ryšininkus ir prasidėjo išdavysčių grandininė reakcija ir iš karto prisistatė, kadangi žinojo matyti juočilius, į juočilius irgi suėmė vienintelis, sugebėjo pabėgti, tai Juozas Paliūnas, tai jis įrašo savo prisiminimuose, kad jisai sugebėjo pabėgti, nes būtent beveik būdamas tenai vos šiek tiek apsirengęs, netgi vat Jasinavičius, va šitas viršutinis, kuris irgi tuo metu buvo, sako, važiuojam į Vilnių pasislėpti, jisai sakė, ne, aš nevažiuosiu ir būtent Jasinavičiu, kai jis atvyko jau į Šventikų gatvę 33, iš, kadangi tuo metu, tai jį būtent jo jau ten laukė. Jau ten laukė ir jis suėmė. Be abejo, suėmė ir ryšininkas, kuomet Petskaitė ir Jasinavičiūtė, jo seserį. Na, tai va tokia istorija būtent Povilo Lukšio rinktinės vyrų partizanavimo Vilniuje. Bet paskui buvo atogarsis, tai yra konkrečiai būtent su Antanu Ragausku Rageliu. Čia yra kita istorija, kuris buvo tuo metu ėjo Lukšio rinktinės vado pareigas ir po viso šito įvykio, kai sužinojo, kad yra išduota, kad Muralis būtent su Dalboku yra tapo agentais smogikais, išdavikais, buvo paskirta užduotis, jisai atvyko jau va čia 47 metų rugsėjo 18 dieną užduoties likviduoti juos.
Ir jie gavo informaciją apie tai būtent. Ir kadangi jau jie priklausė tam vadinamam Sokolovo smogikų būriui, reiškia, tie partizanai, kurie, kaip sakyt, buvo jau patapę smogikais, tarp kitko Sokolovas gyveno Filaretų gatvėje, tenais jų buvo bazė, o pats Sokolovas, tas būrys tenai bazavosi, tai kai jie gavo informaciją, kad Ragauskas atvyksta į Vilnių, iš karto buvo suorganizuotos dvi grupės, kurie tą dieną po visą Vilnių vaikščiojo ir žiūrinėjo. Ir labai yra aprašyta ta visa operacija, labai išsamiai va čia šitam dokumente. Ir kas įdomu, kad būtent buvo nutarta, kad va čia šitas va simpatiškas jaunuolis, tai va ir yra Dalbokas tas agentas. Aš čia pavardžių neparašiau, kad buvo nutarta juos, reiškiasi, kad Dalbokas nesirodys dėl operatyvinių sumetimų, o Muralis bus ir kiti tenai. Tai jie vienu žodžiu vaikščiojo ir Muralis atpažino būtent Ragauską ir atpažino jį, pastebėjo, va čianai, kaip mes matom, Gedimino ir Tauro gatvių sankirtą, tai realiai yra dabar vasario 16-osis ir Gedimino kampas. Va šitoj vietai prie šitos rūmus jie jį pastebėjo ir atpažino. Nors jisai, kaip atsako pats Muralis, ataskaitai rašo, jisai buvo sunkiai atpažįstamas dėl to, kad šiaip tai visą laiką buvo su barzda ir plaukais, o dabar buvo apsivilkęs, aš tai pacituosiu, ne apsivilkęs, o jo plaukai buvo, tuoj pasakysiu, labai jisai įdomiai rašo, Univo volasi byli taką udievuški. Tai reiškia, jo plaukai buvo ilgi ir jo faktiškai buvo neįmanoma atpažinti. Ir kai jį suėmė, buvo nuspręsta, kad kadangi centre daug žmonių, kadangi vis tiek kažkoks tai turi būti, sakykim, priedanga, atseiti, suimti už rankų ir sakyti, jūs pavogėte pinigus. Na, tiesiog. Ir jį taip ir padarė, vienu žodžiu, jisai pradėjo priešintis, smarkiai priešintis ir kažkaip vis tiek žmonės suėjo, pakankamai daug žmonių susibūrė ir tada, kad priedanga būtų, iškvietė vienu žodžiu mašiną, va čia iš kiemo, sakykime, iš va šito va kiemo išvažiavo mašina. Ir jį tiesiog suėmė ir besipriešinant įkėlė į sunkvežimį, jisai bandė sąmoningai ant galvos kristi šokti iš mašinos, jį vos sulaikė, nu, tiesiog, kaip jie patys rašo, su tikslu matyti užsimušti, nu, nusižudyti. Ir kai jį sulaikė, labai įdomi situacija gavosi tame, kad jisai iš karto, aš įsivaizduoju, kad jo tarnimas turėjo būti apskritai fizinės priemonės, jisai turėjo būti pakankamai jau ten ir suėmimo metu, nes jisai sugebėjo išsilaisvinti iš rankas savo išlaisvinti iš virvės. Tai vienu žodžiu ten patys rašo šitie agentai, kad vienu žodžiu su kumščiu atjungė jį. Jau kai čianai patalpa ir jisai paskui pradėjo apsimetinėti, kai jau jisai turbūt atgavo sąmonę, jisai pradėjo apsimetinėti ir kurčiu, ir aklu. Ir faktiškai mėnesį jisai taip sugebėjo už nosies vedžioti, nes tardymas prasidėjo spalio pabaigoj. Na, kai gydytojai patvirtino, kad jisai simuliuoja savo aklumą ir kurtumą. Tai va čia įdomu situacija, va čia jisai kaip atrodė kaip karininkas, va čia va tą nuotrauką rado jo iš baudžiamosios bylos, jisai tarp kitko buvo suimtas Pociaus vardu su fiktyviais dokumentais, bet galime įsivaizduoti, kad jisai buvo tuo metu su ilgais plaukais, kaip rašo. Tai tiesiog va tokia situacia. Tai va čia, na, sakykime, ties čia turbūt Lukšos rinktinės tie vadinami įvykiai ir baigėsi. Kita situacija tai būtų, sakykim, kurią jau turbūt labiau žinote, tai būtent vadinama Markulio operacija, infiltruoti savo žmonės ir sužlugdyti iš vidaus pasipriešinimą ginkluotą. Ir va čianais, vat matote, kur yra apibriežta
čia yra aikštė, dabar pavadinta Lukšos, o va ten mėlynai, kur tas namas buvo, jisai reiškia su ortografiniu sulygintas į žemėlapį, buvo tas Žygio gatvė 85, į kurią Markulis perkelė Zaskevičių, Nausėdaitę ir Lukšą. Jie pagrindė ten gyveno ir, sakykime, galit pasižiūrėti, kaip Lukša gražiai apie tą vilą rašo, čia iš jo prisiminimų. Va. Kaip pasakoja jisai jautėsi? Na, galima įsivaizduoti, kad po tokio laiko, kai nuolatos esi kelys, lapstaisi įvairiose butuose, kurie galbūt ne tiek butai, o tiesiog sunku juos net įvardinti, gal jam netgi sukilo nostalgija su Kaunu, kai tenai studentavo, kaip sakyt, kaip tiesiog normaliai oriai gyveno. Tai va čia va jo tas aprašymas ir būtent kaip jisai rašo šitame bute, šitame name, jisai išleido kaip vyriausias ginkluotojų pajėgų štabo, tuo metu jam buvo paskirtas ne vadas, o adjutantas berods, būtent tą idėją įsteigti tris sritis partizaninės. Na, jisai taip prašo savo šituose. Na, tai reiškia, istoriniai buvo priimti sprendimai tam šiame name. Nors tai nereikia suvokti taip, kad jie iš tikrųjų pastoviai ten gyveno, nes jie nuolatos būdavo, kaip sakyt, keli, žygiuodavo, tai jie į Taurą, ta prasme, kursuodavo, kur reikėdavo. Net keista, kaip dažnai atrodo, tas susisiekimas turėjo būti pakankamai sudėtingas tuo metu, bet atrodo vieną dieną ten, kitą dieną ten, jie matyt, vis tik tai funkcionavo transportas. O dėl transporto aš vat, norėčiau paminėti, vat, štai noriu parodyti šituos vartus, stulpus baltus, jie labai daug kur yra pas Oną Trakimaitę Ošką labai dažnai minimi ir jinai būtent juos mini dėl to, kad tai buvo vienas iš tokių žinomų susitikimo taškų, taip ir vadinami balti stulpai. Čianai laukdavo dažnai labai mašinos, tai yra sunkvežimiai, buvo kryptis į Kauną, į vakarinę Lietuvą, reiškiasi, iš Vilniaus. Tai čia yra vartai, o čia, kaip matot, muitinės, iš tikrųjų atėjo, va čia Konarskio gatvė palei dešinę, va tai va šitie stulpai, jie buvo faktiškai sugriauti po antro pasaulinio karo, vienas gali išlikęs tik tai, ir Trakimaitė, ona mini net keliuose vietose, kad man paskyrės pasimatymą, susitikimą prie baltų stulpų. Iš ten jie vykdavo Kauno kryptimi, iš ten jie vykdavo į Žasilius, nes mašinos kursuodavo, bet ne tik partizanai, bet apskritai. Tai čia buvo taškas vykti į Kauną, būtent su mašinomis. Tai va, tai va aš ir norėčiau paminėti. Tai toliau. Dar labai įdomus, tokia įdomi situacija yra būtent apie Vilnių, kuris atsiskleidžia, toj pasakysiu, būtent apie Švedą, Joną Švedą kompozitorių, žinote turbūt visi. Jisai yra Lietuvos ansamblio įkūrėjas. Tuo metu tai vadinosi tas ansamblis, dainų ir šokio ansamblis, jis buvo įkurtas 40 metais ir kuogi tai siejasi su partizanais ir Vilniumi. Ogi labai paprastai, atsiminimuose partizanė Algimanto apygardos Elena Valevičiūtė Nida rašo, kaip jinai 47 metais su fiktyviais dokumentais atvyksta į Vilnių ir Trakų gatvėje ji tenai yra apsistoja pas savo kažkokias tai kolegės, fiktyviai įdarbinama kareivių kažkokioj skalbyklai, bet realiai jinai nieko neveikia, bet jinai rašo taip, aš mokėjau groti kanklėmis, todėl įsidarbinau pas Joną Švedą ansamblį. Ir sako, tenai didžioji absoliuti dalis buvo neregistruoti, ta prasme neprisiregistravę atlikėjai ir žmonės. Ir vieną dieną mum pasakė, kad Jonas Švedas išsikvietė po vieną, sako, žiūrėkite, ateis tikrinti dokumentų. Ir jisai žinojo, kad tie žmonės yra neregistruoti ir sako, bėkite visi, kiek kurie tai galite, bėkite. Na, tai galima numanyti, kad ir jisai taip išgelbėjo galbūt nemažai žmonių tame tarpe ir Valevičiūtė grįžo atgal į savo kraštus, į Anykščių kraštą, Troškūnus. Ir kodėl aš va dabar va čia rašau? Dėl to, kad radau partizanų
straipsnį tokį išleistą, jie rašė, reiškiasi, tokį straipsnį apie dainą okupuotoje Lietuvoje ir lietuviškos dainos naikinimas. Buvo išleistas Žemaičių apygardoje būtent Laisvės balse straipsnis, jį pasirašė autorius Audrius, nežinoma kas, ir jisai būtent rašo, kad bolševikinės vyriausybės įsakymas buvo pradėta neba tai tarybinių lietuvių liaudės dainų rinkimas. Ir būtent, kad reiškiasi, kad panaudoti bolševikiniai propagandai ir kūrybos sąskaiton. Ir šių dainelių turinčių išorinį panašumą su tautinėmis lietuvių dainomis tikslas pakeisti visas senasias lietuvių liaudės dainas, išnaikinti lietuvio sieloje sukurtą dvasinį turtą. Ir tokių dainelių, kaip prašo, liaudės dainelių kabutėse bolševikam pavyko prisirinkti tikrai nemažai. Ir būtent partizanai sako, tačiau jų pastangos nuslėpti dainų autorius yra nevaisingos. Ir autoriai diena iš dienos išaiškinami. Ir va čia štai rašo. Štai, kad daina kviečiam Staliną į svečius, muziką parašė Jonas Švedas. O žodžius parašė, kaip jie rašo, Išgama Mieželaitis. Tai va, toliau, taip pat Švedo parašytos dainos Paleisk tėvelį lankon žirgelį, daina apie bernelį. Jose garbinamas kolchozinis gyvenimas, šmeižiamas vakarų pasaulis. Ir apskritai, lietuvių tautinių dainų tekstų perdirbimas pritaikant bolševikiniai agitacijai, kitas būtent pritaikant bolševikiniai agitacijai. Ir visom šiom machinacijom vadovauja Švedas. Tai va, tai matom du tokius visai skirtingus žmonės. Vienoj vertu, tas pač vedas turėkit galvoj, kad 50-ais metais buvo Stalino ordino apdovanotas kartu. Vienu, sakykime, asmeniniam lygmenį šitas žmogus perspėja savo ansamblio narius, kad jūs bėkite, bet kitu lygmeniu jisai tarnauja taip pačiai sistemai ir naudojasi jo privilegijomis be abejo. Tai va, čia turbūt tas vat, tragiškas lietuvio inteligento pokaryje likimas, su kuo kaip, gali teisinti jį, gali įsmerkti, bet va, čia yra tas klasikinis pavyzdys turbūt, tai vat, būtent iš Vilniaus jis išgelbė, už tai man šitą istoriją pasirodė tokia ir įdomi. Norėčiau dar papasakoti šiek tiek apie Markulis, kaip keitė butus. Jisai butus būtent konspiracinius. Tai yra, reiškiasi, kai atvyko į garsusis pasakymas, ar čia gyvena Davatka Onutė. Čia yra irgi klasikinis pasakymas iš Nausėdaitės ir Zaskevičiaus bylos, kai jie atvyko į Vilnių, čia nais atsiusti, jau užmėgsti ryšių su Markuliu. Jiems liepė, čia buvo slaptažodis, atvykstant į Onos Trakimaitės būtą Šventikų gatvėje 2. Jie turėjo pasakyti, ar čia gyvena Davatka Onutė. Davatka Onutė ten iš tikro gyveno. Ir štai va, būtent tam būte, čia galima pamatyti, kaip atrodė būtent Trakimaitės, Nausėdaitės vadbila, Zaskevičiaus dėja. Atrodo jaunas, gražus, nekaltas vaikinas, kaip žinome, iš tikro vėliau tapęs agentų smogikų ir išdavęs gausybę. Va tenais yra būtent Onos brolis Benediktas, Trakimas genelis su Vyteniu Krilavičiumi berods. O va čianais vestuvės Trakimo su Ona Kanapec. Kondrotaitė, kuri kartu gyveno su Onute Trakimaitė tam pačiam bute. Tai va, čia va toksai irgi variantas. Kitas dalykas, kad būtent tas aitvaras vadinamas agentas Kibirkštis arba Krutkis, žmogus buvo tokios gana žemos moralės ir jisai labai prastą įspūdį paliko apskritai tiek pačiam Zaskevičiui, bet ir Lukšai ir jie pradėjo konfliktuoti, nes įtarė, kad jisai nusisavina Markulio skiriamus pinigus. Nu, tai yra, MGB skiria, duoda pinigus operacijom atlikti, tai yra keliauti po Lietuvą ir Lukšai ir Nausėdaitį, bet per tą aitvarą, bet aitvaras, kuris
kaip sako, ir moteris mylėjo, ir šiaip pakankamai buvo nemoralus žmogus, tai dėl to, dėl šios priežasties, iki tol gyvenę jie pas būtent su aitvaru, jie gyveno berods Žvėryne Vilkų gatvėje. Vilkų gatvėje tai yra irgi būtent, žodžiu, erelis susikvietė visus iš Užupio, persikėlė arčiau savęs, nes ir Trakimaitė vėliau persikėlė į Žvėryną. Tai jisai tada nusprendė juos perkelti į Žygio gatvę 85, kad nu, atskirtų ir būtų patogiau. O, sakykime, Jonas Deksnys iki išvykimo rūpiučio pabaigoje į Lenkiją, jau būtent į vakarus, tai jisai gyveno pas, iš pradžių pas būtent Markulį, Malonioji gatvėje, o paskui perkelė jį būtent į Vilkų gatvę kartu su Lukša pagyventi, nes tiesiog trukdė Deksnys Markuliui, kaip sako, rašyti raportus, agentūrinius pranešimus, pačką jį. Ir va tie vadinami laukinį vakarai Vilniuje. Na, tai aš apie vieną įvykį jau užkandinėje numeris 3 papasakoju, o restoranas Ramybė, čia buvo Trakimas, genelis savo atsiminimuose irgi labai įspūdingai aprašo, kaip jisai sugalvojo nueiti, kaip jisai sako, velnės mane pastumė nueiti, tiesiog atsigaivinti alumi į tam Ramybės restoraną. Na, kaip sako, kipšas pakuždėjo jam ir jisai buktai nuėjo tenais. Na, čia jo atsiminimai yra. Nežinau, kiek tenai yra teisybės ir kadangi jo tenai vėl paprašė parodyti dokumentus, jisai išsitraukė ginklą, konkrečiai Afena turi, Afe kažkoks ginklas yra, ir šovė. Šovė prabėgo pro kareivius, iššoko į gatvę, na, matosi, kad kažkas ten įvyko. Tarp kitko restoranas, kaip matote, va, matot, va, šitą nuotrauką puikiai atspindi. Va, va čia kairiai pusėje tai yra švietimo sveikatos ministerija buvusi, kur yra portikas. Matot, toksai anksčiau buvo įstiklintas, va čia grinai ant Jakšto gatvės. O va tenais, va, kur yra mažesnis, nu, vienu žodžiu, ant kampo, va čia nais, va, tas mažesnis pastatas su kolonomis, tai ten yra tas restoranas Ramybė garsusis, lenkiškai Zacyšė jisai. Jisai šiaip istorinis restoranas, kuriame, kaip Pocevičius rašo, rinkdavosi inteligentai tarp pokarių. Inteligentai rinkdavosi žmonės ir jisai, va, sakau, yra žinomas ir būtent jisai figuruoja ir to Ragausko, kurį suėmė apklausoj, nes jisai sako, kai atvažiavau į Vilnių, nuėjau papusryčiauti į Ramybės restoraną. Ir va, Trakimo genelio, kuris sakė, kad jį tenai pradėjo gaudyti, jisai iššoko į gatvę, Jakšto gatvę, va šitą va tiesiai, va ten eina Jakšto gatvę, ten prabėgo, kur dabar yra operos ir baleto rūmai, ten buvo kažkoks tai dujų, nu kažkoks fabrikas, jis ten pasislėpė ir tada palei nerį kažkur persigavo, iššoko į mašiną po bėdą, tenais prigrasino, kad jį nuvežtų kažkur tai su pistoletu, jį nuvežė liktai į Naująją Vilnią ir na, jisai ten kažkaip šiaip netaip pasiekė Vievį. Kiek yra teisybės ir kiek yra galbūt tokio šitoj visoj istorijoj sunku pasakyti, bet matyt, kažkas tikrai buvo įvykę, nes byloj to nieko nerašo, bet jis atsiminimuose rašo, tai bet kokiu atveju, va tas taškas, tas restoranas Ramybė traukė partizanus mūsų, bet matyt, ne tik partizanus. Tai va čia, va tas taip pat įvykis, neįvykęs gastronomo užpuolimas irgi, jisai neįvyko, bet jį galima tokiam, sakyti, priskirti tokiam partizanų bravūriškumui, galbūt tokios atsakomybės neturėjimui, nes tai kita vertus čia skamba taip gan linksmai, kita vertus jie save iššifruodavo konspiracinės taisyklės. Ta prasme, konspiracija yra visiškai pažeidžiama ir paskui sekdavo suėmimų grandinė, žučių grandinė ir panašiai. Aišku, galbūt jie to negalvodavo, tiesiog būdavo momentai, kad norėdavo atsipalaiduoti, tai irgi visiškai yra suprantama, tuo labiau, kad pakliuvę į miestą, tai vis tik tai galbūt yra daugiau kaimo žmonės, kaimo vyrai, jie
Na, galima ir žmogiškai tai pasižiūrėti. Kitas dalykas, tai ko gero dalykas yra liūdnas, liūdniausias pabaigoj, tai kad visi partizanai, ne tik kuriuos paminėjau, bet kurie pateko galiausiai į gulagą, praeidavo šituos vartus. Čia yra pagrindiniai Lukiškių kalėjimo arba MBD kalėjimo numeris vienas vartai ir vidinis kiemas iš to laikotarpio nuotrauka irgi kažkur 45-6 metų yra. Ir visi partizanai, net ne partizanai, visi suimti partizaninio karo dalyviai, pogrindinių organizacijų, visi, kurie pateko į gulagą, praėjo šitos pragaro vartus. Ir, sakykime, atsiminimuose yra nemažai pamini, kad artimieji veždavo, aš galvodavau net keista, reiškia, kažkaip pasiekdavo produktus, artimieji veždavo, matyt, galėdavo perduoti čianai, kurie laukdavo etapavimo, nes čia jie laukdavo etapavimo į Sibirą, sakykime, kol susiformuoja traukinių vagonų sąstatas, kad išvežtų irgi, kaip sakau, sovietai ekonomiškai racionaliai žiūrėjo, tuščių vagonų neleisdavo po vieną, laukdavo, kol susiformuoja sąstatas, išvesdavo. Ir įdomu, kad veždavo mamos ne tik tai lašinius ar kažką, bet ir augindavo tabaką, veždavo irgi. Reiškia, Lietuvoje augindavo tabaką ir veždavo būtent savo perduoti artimiesiam kalinamiems. Na tai realiai maždaug tas Vilnius va toksai va ir buvo. Jisai iš vienos pusės, sakykime, buvo būdas pasislėpti, gal net su fiktyviais dokumentais išnykti bandant, iš kitos pusės jisai nebuvo labai svetingas partizanams mūsų ir galbūt daugiau galima sakyti, kad ypač MGB prisidėjo būtent tą vadinamą infiltravimuose operaciją būtent su Markuliu įtraukiant, kuriant legendizuotą centrą Vilniuje vadovybės. Pavyko tikrai jiems daug nuveikti, tačiau galiausia jie vis tik tai padarė klaidą, ačiū Dievui galima sakyti, padarė klaidą ir būtent 28 dieną, kaip prašo Lukša, atvyko Bražidžiukas iš Kauno ir jie susitiko, atvyko su informacija, Bronius Bražidžiukas, vienas iš pogrindžio dalyvių, ir susitiko ir pranešė, kad Juozą Lukšą, kad įtarė, kad Vilniuje yra išdavinėjama, kad kažkas ne taip. O situacija buvo tokia, kad suėmė lygiai grečiai Jono Deksnio brolį Juozą, ir jisai iššoko pro langą, va čianais, būtent iš šito aukšto. Ir galiausia išsikalbėjo, jie suprato tai, kad buvo paskui suimtas Klemensas Brunius, apie jo buvimą žinojo, galėjo žinoti tik tai vienintelis serialis, Markulis. Deksnys, greičiausia, Jonas Deksnys buvo pasakęs, nes kad jų brolis pasakytų, tai, na vienu žodžiu, va šito neapskaičiavo ir va čia jie suprato, kad erelis greičiausiai yra išdavikas. Ir jie tada ką galvoja? Tada labai yra aprašoma detaliai. Dar prieš tai, be abejo, jie atšventė kartu kalėdas pas erelį būtę Malonioje gatvėje. Būtent irgi labai gerai aprašyta, kad ir buvo ir kunigas, kuris tenai labai nešvankius anekdotus pasakojo. Kunigas greičiausia kabutėse ir dar kažkokia moteris. Ir Lukša tai atsimena būtent, kad prasidėjo viskas poteriais, gražiai, maldom, pompastiškai, impozantiškai, kaip Markulis mėgdavo save parodyti. Ir tada, kai jau Bražidžiukas papasakojo visą šitą istoriją, Lukša sako, jie susitiko, bent jau taip pagal Lukšą, kažkur ant kalno Basanavičiaus gatvėje. Šalia visiškai Čiurlionio 23 buvo medicinos fakultetas ir tenai Markulis dirbo ir buvo ten jo kabinetas. Lukša nuvėjo, kaip jisai rašo, į tą kabinetą, pas jį apsimetė, kiek įmanoma, kad nieko nevyko, nes jisai turėjo pasimti pinigus savo operacijai, būtent tom partizaninėms reikmėms.
ir apsimetė, kad nieko neįvyko ir paskui jie tada vakare greitai susirinko būtent Lukšos brolis Antanas atvykęs į Žaslių, būtent Braždžiukas ir Zaskevičius susirinko žygio 85A, būtent toje savo tambute, name, kad apsvarstytų, ką daryti, ir jie nusprendė, kad reikia informuoti, būtent informavo tada ir Nausėdai Tenina, kad praneštų Kęstučio apygardai, ir jie visi sugebėjo tada Oškai, būtent Trakimaitį Oškai, kuri per tą laiką sugebėjo būti suimta, bet ją suėmė visai netyčia, atsitiktinai ir jinai sugebėjo pabėgti būtent Vilniaus geležinkelio stotį. Ir gavosi tenai tokia maišalinė, kad jie septinta dar 7 sausio 47 metų pabėgo, pasitraukė iš Vilniaus. Na, paskui jau ten istorijos kitaip urtuliojosi, bet sakykime, vat tas iššifravimas ir tas to būto reikšmė, to namų, vat ta istorijos yra va maždaug tokios. Tai nežinau, galbūt ir jau link pabaigos visiškai, aš čia labai taip punktualiai. Tai jau ir baigiu.